Prašau už tokį nesupratimą, ne iš karto tiek neatsirado. Nu, ką aš galiu pasakyti? Galėčiau perskaityti savo eiles getas, bet aš jų nemėgstu. Man atrodo, jos yra vienas dėja iš prasčiausių eilėraščių, kokie aš kada esu parašęs. Na, bet to jis turi kitą bruožą. Jisai, prašydamas jį anais labai seniais, dar tarybiniais arba sovietiniais laikais, aš turėjau omeny ne tiek getą, kiek savo kartą. Mes visi tada gyvenome savotiškame gete, bet tų dalykų negalima lyginti. Tokie lyginimai teisingai turbūt vadinami holokausto civilizacija. Tai yra skirtingo masto, skirtingo pobūdžio reiškiniai ir, taip sakant, geriau to nedaryti. Nu, vat, tai aš jeigu, dabar nežinau, ar čia yra Kęstutis Navakas. Nėra. Amžinybėje. Iš dangaus mus stebė. Nu, tai tuo labiau. Tuo labiau man patiko jo eilėraštis, aš pats taip rašyti nemoku ir netgi nenorėčiau, bet tas jo eilėraštis man labai patiko. Aš perskaitysiu jo eilėraštį ir paskui dar vieną nelietuvių poeto eilėraštį, bet labai trumpą, kuris man atrodo geriausias eilėraštis bet kada parašytas apie holokaustą. Bet aš neatsimenu autoriaus. Žydų autorius, bet aš neatsimenu autoriaus. Net nežinau, ar parašytas jidiš, ar hebrajų kalba, hebrajų kalba, ar kokia, net gal kokia kita kalba, bet jis man visam gyvenimui įsiminė, kai aš jį perskaičiau. Taip nepagalvojau, kad reikia įsiminti autoriaus pavardę. Nu, iš pradžių paskaitysiu Kęstučio Navako Velionio. Žydai, greitai visi ateikit, nes mes turime valgių gausiai, mes gyvenam kukliai ir taikiai, to kuklumo taikos ir gausit. Sara, latkių apščiai prikepus, Chaimas gerkšybei tą paruošęs, o ir fidliai mūsų gabus, o ir dukros mūsų štai jau puošęs. Senas Hatskelis gal ateitų, pažiūrėt, kaip gyventi gerą, mums pakaktų klarnetų fleitų, įdišlyt padainuotų Sara. Juk tai Hanuka mūsų šventė, į tau švies, jei keliai paklydai, tai tada teikite pagyventi, tik ateikit, bet kur jūs, žydai. Nu, tai vat, o kitas eilėraštis, labai trumpas, tai toks raštelis išmestas iš vagono, važiuojančio matyti į Auschwitzą ar panašiai. Raštelis toks. Šitame transporte esame mes, aš Jeva ir mano sūnus Abelis. Jeigu jūs pamatysite mano kitą sūnų Kainą, pasakykite jam, kad mes. Viskas, ir raštelis nutrūksta. Nežinia, ar mes jį prakeikiam, ar mes jam atleidžiam, ar mes žuvome, ar mes tikimės išgyventi, jiems nebuvo duota pasakyti tos svarbiausio galbūt žodžio. Nu, man atrodo, kad tai geriausias eilėraštis bet kada apie holokaustą parašytas. Ačiū Jums.